O dvasia viešpatie nužengk, savųjų sielose gyvenk, pripilk malonių iš dangaus, krūtinė tikinčio žmogaus. Ar žinot, kur aš dabar esu? Aš esu vietoje, kur paukščių čiulbesys ir ramybė niekada neprapuola. Aš esu Paberžėje, Kėdainių rajone, kur prieš 15 metų amžinybėn iškeliavo tėvas Stanislovas. Ir jau 7 metus organizuojame čia tėvo Stanislovo festivalį ir į kiekvienas mišes, į kiekvienus renginius suplūsta būriai žmonių, kurių širdyse išlikęs tėvo Stanislovas, kuriems brangus jo atminimas. Tad ir šiais metais, kad ir kas benutiko, visus birželio 28 dieną, 17 valandą kviečiu į Paberžę. Pasimelsim šventose mišiose, pasiklausysim koncerto, kuriame dalyvauju aš ir Česlovo Sasnausko kamerinis choras. Prisiliesim prie tėvo Stanislovo palikimo per jo knygos pristatymą. Pabūsim gražioje bendrystėje su prisiminimu apie tėvą Stanislovą. Renginio organizatoriai tikrai laikysis visus sveikatos apsaugos ministerijos rekomendacijų, tad drąsiai atvykit. O svarbiausia, kad čia Paberžėje mus visus globos iš dangaus tėvas Stanislovas. O tikinčiam žmogui tai yra svarbiausia. Tad iki susitikimo. Lauksime jūs. Thank you.